šakės, kas ten vyksta? O ne, kaip aš nepavydžiu Dianai. Faktas, kad Diana laimės. Nagi, Kosti, jos skirtingose svorio kategorijos. Siomai, tu gausi, supratai? Taip, Antonai. Visa mokykla laksto paskui mane. Diana ir Marusė mušasi dėl manęs. Kodėl tu klausi, kurią pasirinkau? Pasirinksiu laimėtoją. Diana! Mes turime įeiti. 100% Marusė laimėjo. Žodžiu, Hybrite, kaip ten bebūtų, mes turime įeiti į tą tualetą. Aha, mes juk Dianos draugai. Gal Dianai reikalinga pagalba? Diana? Marusė? Guten Morgen, guten Tag, guten Abel, guten Nacht. Visgi aš suprantu, kodėl visi mane įsimyli. Aš juk tokia gražuolė. Oi, Diana, neprisigalvo. Baig čia grožėtis ir nusijimk tą karūną. Diana, čia tave visi įsimylė? Nejuokink manęs. Kai aš išeinu į lauką, patys gražiausi vaikinai pribėga prie manęs ir klausia, ar mes galim su tavim susipažinti. Duosi savo numerį, eisim į kiną, į pasimatymą. Viską siūlo, o aš laukiu princo, pačiu ypatingiausiu. Gigi, nejuokink. Princui neegzistuoja. Čia jum jie neegzistuoja, o man jie egzistuoja. Jis kažkur gimė ir laukia manęs, o aš jo. Žinot, mergaitės, aš tuose princuose esu labai nusivylę. Jie iš pradžių laksto iš paskui, paskui sako valgyklo, Julija, duok bandelį. Atsibodo. Julija, nieko savo pas tave princai. Taip, tokius princus reikia varyti iš karto. Marusė, greitai sakyk, ko čia ta šypsena kiausų? Ką, Marusė, ko čia šypsais? Ką jūs nesuprantat, tai aišku, kad jinai įsimylėjo. A ne? Marusė, greitai pasako. Jokių paslapčių tarp mūsų nėra. Greitai patys viską sužinosi. Aš jums sakiau. Dima, kur tu? Nustok puošti save, nieko tu čia nepakeisi. Bernai, einu. Alio, Dima, tu atšliauži? Einam, pamoka toj prasidės. Hybrite, aš apsisprendžiau. Einu į 10G ir viską išsiaiškinu. Šakės. Taip, Kostė, davai einam. Taip, Dima, laikykis. Tu esi gražus, jinai pasakys taip. Taip, dar turiu kartą pasižiūrėti į save. Jeigu nesuveiks, tai tikrai bus pravalas. Sveikos, mergaitės. Labas, Bernai. Labas. Mergaitės, jūs veltui pasakėt, kad aš negraži, nes aš žinau, kad aš esu labai graži. Klausykit, Bernai, o kur Dima? Diana, jis... Taip, Julia, davai pasitrauk nuo mano stalo. Diana, jis į 10G nuėjo. Ką, į 10G? O ką jis ten pamiršo? Berniukai, aš dar kartą klausiu, kodėl Dima nuėjo 10G? Šakės, ar tai tai, apie ką aš galvoju? Taip, Nastė, man atrodo, tai, apie ką tu galvoji. Aš šokė, mergaitės, man atrodo, aš irgi suprantu, apie ką tai. Tai tikrai, Dima nuėjo Marusiai pasakyti, kad jis ją įsimylėjo. Taip, mokyklai bus galas. Aufidersei. Tas Dima jau atsibodo, tai įsimylė Diana, tai Marusė. Julia, neskleisk gandų apie Dimą. Jis pats padarė savo sprendimą. Taip, Dima, tu laikaisi gerai. Kam man ta reikalinga Diana? Diana yra zanų, dažosi valandomis, miega iki pietų, visą laiką savo telefone, bet Marusė. O va, ir jaunikis atėjo. Oho. Dima, o kaip Diana? Marusė, duok ranką. Marusė, nuo šiol mes esam pora. Diana gali pavydėti ir visi kiti gali pavydėti. Aha. Nieko sau. Jana. Jana, duok ranką. Neduosiu. Tada esam pora. Artiomai, nusiraminkai, reikia atsisėsk. Ir grifką savo nusikirp. Dar vienas jaunikis atsirado. Jana, bus su manim. Ir tu nusiramink. Palauk, Marusė. Va, braškinė panakota, kaip tau patinka? Dima, tu ką, panakota mėgsta tavo Diana, o aš jos nekeliu. Aš mėgstu bandeles su aguonu. Aš neturiu jų. Palauk, Marusė. Dima, o kas tai? Čia sumuštiniai su dėža. Jana man padarė. O, Jana daro sumuštinius Dimai. Dima, aš nežinau, ką aš tau to padarysiu. A, va ką padarėjai? Marusė, skanu? Kaip mėgstu sumuštinius su dešra.
Žodžiu, lažinamės, kad jie nustos draugauti iki rytojaus. Aš dedu 20 rublių. O aš lažinuosiu už 50, kad jie iki šio vakaro neišbūs. Marusė, na ką, mes pora? Taip, Dima, dabar mes pora. Marusė, aš tau rytoj nupirksiu bandelę. Tris bandelės ir du kakao. Dima? Opa. Klausyk, Diana, eik į savo klasę. Žinai, kad Dima, tu man atsibodai, tu esi išdavikas. O apie tave, Marusė, aš iš viso neturiu žodžių. Klausyk, Diana, mes su Dima dabar esam pora. Ir jis man atidavė savo sumuštinį. Taip, Diana, Marusė yra kietesnė už tave. Ir tu man nebepatinki. Supratai, tai kad eik ir paverk į dėžutę. A, taip, Marusė, tada per pertrauką aš su tam išsiaiškinsiu. Oho, bus muštynės. Faktas, kad tolete. Supratai, Marusė, per pertrauką tavęs laukius tolete. Ir mes išsiaiškinsim. Tuolete tai tuolete, būtų su kuo aiškintis. Diana, faktas, kad Marusė Diana va taip padarys. Nieko neliks iš jos. Nagi, jūs nežino, kokia Diana yra stipri. Marusė nepasisekė. Patrikai, tu ką, išprotėjai? Vakar ėjome gatve su Marusė ir prie manęs priejo du vaikinai. Marusė susitvarkė su jais labai lengvai. Per pertrauką, tai per pertrauką. Tuoj Marusė tai Dianai parodys. Marusė yra kietesnė. Na viskas, Marusė, laikykis. Diana, gal nereikia? Mergaitės, ką reiškia nereikia? Už meilę reikia kovoti. Diana, Dima nėra to verta. Oi, Diana, būtų dėl ko kovoti. Patrikai, o tu ką? Paleisk. Diana, nekovok su Marusė. Ar tu matėjai ją? Jinai įspardys tavo šikną. Patrikai, mes dar pažiūrėsim. Paleisk. Diana, Dima nenusipelnė tavęs. Leisk jam būti su ta Marusė. To jau nebus. O ne, šakės. Nu ką, jau prasidėjo? Ne, Diana tik į tualetą užėjo. Ką, 9 A, atėjot pažiūrėti, kaip Diana gaus? Marusė parodys, kas yra bosas. Žinot ką, 10 G, nusiramink. Jūs matėt, kokia Diana pikta? Tai kad Marusė neturi šansų. Mes dar pažiūrėsim. Na ką, Diana, atėjai? Taip, Marusė, atėjau. Na viskas, tau šakės. Stok, Diana. Ko? Tiesiog pripažink, kad tu Dimai netinki. O tu ką, tinki? Tu pažiūrėk į save. Ir į Dimą, jis tau iki bambo. Ką, maž vaikė, tau reikia ieškoti vaikino darželėje. Na viskas, Marusė, tai buvo tavo paskutiniai žodžiai. Ai, Marusė, Diana, nereikia. Na viskas, Marusė, aš tave plaukų paliksiu. Faktas, kad palaimės. Ša, tyliai, pasiklausykit, kas ten vyksta. Žinai ką, Marusė, tu pati prisiprašėjai. Tuoj tu gausi. Ne tu gausi. Aš mažvaikiu neskriu. Tu mažvaikiu neskriu. Dima bus mano. Kas ten vyksta, šakės? Mano. Ne, mano. Faktas, kad Diana, mano. Nagi, Kosti. Ne, ne. Jis yra skirtingose svorio kategorijose. Aš jau mano. Domai, tuoj tu gausi, supratai. Taip, Antonai, visa mokykla paskui mane laksto. Diana ir Marusė kovoja dėl manęs. O kodėl tu klausi, ką aš pasirinkau? Kuri laimės? Diana! Na ką, reikia įeiti? Aha, faktas, kad Marusė jau laimėjo. Kodžiu, Kibrita, kaip ten bebūtų, mes turim įeiti ten ir pažiūrėti. Aha, mes juk Dianos draugai. Gal Dianai reikalinga pagalba? Diana? Marusė? Naki. Marusė, ką tu padarei su Diana? Marusė, nenervuok mūsų. Kibrita, aš nekalta. Ji nekalta, čia aš kalta, aš norėjau trenkti Marusiai. Ir paslydau. Ir ką? Lygiosios? Ką, tu nematai, kad Marusė laimėjo? Artiomai, nieko aš nelaimėjau. Mes su Diana dabar draugės. Taip, mes su Marusė dabar draugės. Ir Dima mum nebereikalingas. Taip, tegul ieško į save panašias. Nu ką, kas laimėjo? Kas laimėjo? Dima, man atrodo, tau niekas čia nešviečia. Tu jom daugiau nereikalingas. Ką? Marusė, Marusė. Dima, taip, niekam tu nereikalingas. Dima, goodbye. Mes išeinam, o tu paleis. Ką tai reiškia? Supratai, tai reiškia. Nu, Kostia. Pasilink. Tolikai, ne tu pažiūrėk. Šakės, ar tai taip, apie ką aš galvoju? Taip, Diana. Nieko sau.
Jana, mes vyras ir... Taip, Marusia, atėjau. Na viskas, tau šakės.